Ką, randam jums kubai, sulūžo automobiliukas mūsų, du ratai parėjo. Atradom naktį, dabar yra 10 val. Nakties. Atradom serviziuką. Tuoj parodysim, kaip tą ratą sumontuojam. Čia mūsiškė, ar čia jūsų? Čia mūsiškė. Va, mes jį dar paskirvarom. Va čia žvylė, va čia. Čia yra ratų galvontavimo mašina. Va taip sukasi, sukasi ir išsipamontuoja. Čia išmontuojasi. Dabar žiūrėk, kad ir mokinkitės kaimiečiai, vilniečiai. Kaip vyksta padangų pripūtimas? Opa. Va čia tai sistema. Čia ta technika. Matai, sprogimo būdu. Ir nėra problemų. Nėra problemų, viskas. Kam nors keli padangą prakiūro benzino į vidų. Tai reiškia šitą liaudės išmintis, ne? Nu, rusiškai, kaip sako, volim nuo vidų būtų. Nereikia tau jokių technikų. Šitirka pas mus servise, ten didžiausias kainas, ten visokių, žinai, prakiūrų. Ir patys nemoka su jom dirbt, va. Buduoju, babachins, kurio čia pamiršuosi. Motors, kodėl tiek. A ne, pračekins ar neleidžia. Bet tam kokio greičio čia, kaip viską atsidirbti no. Po žmogą. Žino, kiek ir lakyti reikia, žiūrėk, neatsipūtės atėti, ištraukai, pamaravo dėl viso ko. Su? Jo, tai plauk šitą dar reikia. Ai, patikrai šitą. Gal... Ten nusiškia, čia gal kuruo čia... O, šitas man. Kas yra? Dėts. No good. A. Ir va. The same? Ir va. Ne, jau didis skirtingas, šia tai vykinė, šia tai yra vykinė. O ne? Esto, no es el mismo carro. No. So, ese es de un, y este es del otro. Cuidado. Bėgam, pistol. Guzai. Keli guzai iš šokio.